Rugpjūčio 13 dieną Punsko skansene Lazdijų rajono etnografinės Prano Dzūko sodybos klojimo teatras parodė Aldonos Rudokienės pjesę Gyvenimo negandos. Teatro vadovė Marytė Pečiukonienė. Režisierė Aldona Surdokienė. Mūsų teatriukas gyvuojam jau 16 metai. Pradėjom prie Rudaminos parapijos, paskatinti tuo metu dirbusio klebonų Valerijaus Rudzinsko. Na ir per tuos 15 metų daug kas keitėsi. Virš 50 žmonių buvo mūsų teatre. Per tuos visus metus vieni ateina, kiti dėl įvairių priežasčių išeina. Čia ne tavęs, ne tavo padėlimo, ai! Ojalė, taigi, nevarytų mane laukant. Jeigu tu sutinki už manęs, tai aš tau, kad ir dar pasipiršiu. Kur tai, Macyta, ką šitie peršasi? Mūsų rožytė ne tokio pasipiršimo, ne tokio vyro vėl. Aš irgi neprastas. Aš jūsų rožnelę atrakt. Paleis, paleis! Nes paleisiu. Paleis, mamytė! Vaidinami skirtinai mums rašytas pjesės, tai Lazdijų rajono literatų, Vailionienės, Semenienės, Juknevičienės, na ir mano pačios šiek tiek. Ir pasipiršime, kasi. Taip, taip, va, gerai tėvelis ir sako, va, galėsi savo su jam jėsti mandravot, sako, labai gerai fabrike uždirba, nu gal ir tau kokį darbelį suras. Ai, tai kad likasi už mane vyresnė, o dar tokia didelė. Nežinau, esam nuo nieko nepriklausomi, niekas mūsų nefinansuoja. Kiek iš ją neleidžia, kas kur pakviečia, ten vykstam. Ir savo malonumui tai darom. Eiktų, Petrelį, ji visai nedidelė. Nu, kam ne? Nu, kaip apsiauna batelios ant aukštų kulnelių, tai ir atrodo, kad didelė. Na, žinai, Petrelį, šiek tiek už tave jinai vyresnė. Spektaklis būtų Gyvenimo negandos, tai tokie nu, dviejų šeimų gyvenimas. Kaimo, senovės kaimo Lietuvos. Vienas vaikinas lyg tai myli dvi merginas, o pats išvažiuoja į Ameriką uždarbiauti. Viena lieka tokioj padėti, nelabai kokioj. Na, baigėsi gerai. Viską padarysiu. Ir briškę kozariam bus pasiskolysi.